Labas. Mano vardas yra Elena. Esu naujienlaiškio Elenos emocijų daržas autorė. Monika iš kombinato festivalio yra pavadinusi mane psichikos sveikatos aktyviste. Nu ir aš priėmiau šitą titulą. Dar esu parašiusi knygą tokią, va čia turiu, Lietuvos vizionierės. Norėjau pavadinti po teisybei Lietuvos pionierės, bet suprantat. Apie moteris, gyvenusias mūsų teritorijoje ir kažką padariusias pirmą kartą, arba jeigu ir ne pirmą kartą, tai padariusias labai ryškiai. Kiekvieną kartą, kai reikia kur nors prisistatyti, vis galvoju, kokia keista yra šita ir limituojanti šita kapitalistinė praktika prisistatyti per veiklas, kurios neša pinigus, ar bent jau turėtų nešti pinigus. Tai pagalvojau, pasakysiu ir daugiau. Nes tas dažnu atveju kažką aišku pasako apie žmogų, bet tikrai ne viską. Tai jeigu dar praplėstume, tai aš esu moteris gyvenanti su tuo, ką psichiatrija pavadino ribiniu asmenybės sutrikimu, o aš pati naudoju naują terminą mega emocijos savo tekstuose, kuris mano požiūriu nebūtinai yra tapatus tai diagnozijai. Tai tiesiog yra terminas apibūdinti žmonėms, kurie daug jaučia, visai nepaisant kokių nors etikečių. Esu daržininkė, vasaromis užsiimu šiltnamiu, pomidorais, agurkais, paprikomis ir dar moliūgais, cukinijomis ir gėlėmis ir prieskoniais. Mėgstu kepti saldumynus, neseniai išmokau morengus, daug siurbių kambarius, esu labai gera draugė, turiu tetą, kurią rūpinuosi. Ir visą tai sakau ne tik dėl to, kad mėgstu pašnekėti apie save, bet visų pirma dėl to, kad kalbėsime apie diagnozes. Ir man atrodo, kad su psichiatrinėmis diagnozėmis dažnu atveju yra taip, kad jos mums atrodo, neva apibūdina žmogų, apibūdina žmogaus asmenybę. Ir dažnu atveju tiek tik tai ir išgirstame apie tuos žmonės, kurie diagnozę turi, tai būtent tik tai diagnozės pavadinimą. Aišku, panašiai galbūt yra ir su fizinėmis diagnozėmis, bet kadangi jų neturiu, tai ten žinau mažiau ir negaliu komentuoti, bet tiesiog norisi parodyti, kad diagnozė yra labai maža puzlės detalė, šiuo atveju mano asmeninės puzlės, bet lygiai taip pat ir bet kurių kitų žmonių, kurie vieną ar kitą diagnozę yra gavę. Jeigu susirasite mane arba mano emocijų daržą socialinėse medijose, pamatysite, kad vienas iš mano dažnai naudojamų šūkių yra velniop diagnozės, psichiatrinės diagnozės. Tai šiandieną norėčiau pakalbėti apie tai, ką tai reiškia, ką turiu omenyje taip sakydama ir kokį požiūrį ir kodėl norėčiau pasiūlyti bent jau pasimatuoti ir jums. Tikrai nereikalauju ir nenoriu, kad būtinai sutiktumėte, bet tiesiog galbūt pagalvoti šiek tiek iš kitos pusės, jeigu anksčiau neteko pagalvoti. Nematau reikalo detalizuoti čia, kas yra pakišta po mano konkrečios diagnozės pavadinimu, kokie neva simptomai ar ypatybės žmonių. Jeigu norėsite, galima pasiskaityti mano tekstą, kuris vadinasi Trūkstamas lietuviškas tekstas apie ribinį asmenybės sutrikimą. Tai buvo tuo metu, kai rašiau, ir mano žiniomis vis dar yra vienintelis lietuviškai parašytas, plačiai publikai skirtas toks išsamesnis tekstas apie šitą psichiatrinę diagnozę. Išskyrus vieną labai prastą knygą, kuri yra išversta į lietuvių kalbą, bet jai irgi neduosiu eterio, bet galit paskaityti mano recenziją. Gyvenimas per brangus, ten, kur rasite ir minėtą tekstą apie patį tą vadinamąjį sutrikimą. Norėčiau pabrėžti, kad jau kuris laikas rašydama visą laiką tokius žodžius kaip sutrikimai, ligos, serga, simptomai ir panašiai, rašau kabutėse, nes turiu labai daug abejonių, kiek tie žodžiai yra validus ir legalūs. Ir tų abejonių turiu ne tik aš, turi ir tokie rašantys žmonės kaip daktarė Jessica Taylor, Gabor Mate, Jonathan Foyles, Lisa Miller, Elizabeth Stanley ir panašiai. Tai nebūtinai yra pavardės, kurias pirmasis surasite įvedę, sakykime, kritinis požiūris į psichiatriją,
Tačiau tai yra tie žmonės, kurių darbus pati skaitau ir kurių darbais remiuosi savo naujienlaiškio tekstuose. Tai kodėl turiu tų abejonių? Tais visais minėtais žodžiais ir diagnozėmis apskritai. Visų pirma, norėčiau įvardinti akivaizdžiausią priežastį. Tai yra psichiatrinėms diagnozėms aptikti nėra absoliučiai jokių objektyvių kriterijų. Jų tiesiog nėra, jie nėra naudojami tame procese nustatymo. Žmonės būna girdėję kažką vieną kitą ausim apie smegenų nuotraukas, apie visokius cheminių medžiagų smegenyse tyrimus, visokių hormonų, laimės ir panašiai. Bet tai nustatant tuos vadinamuosius sutrikimus, labai aišku bus juokinga, kad visą laiką reikės naudoti rankų kabutes, tai nustatant tuos sutrikimus tas nėra naudojama. Tai nėra jokio kraujo tyrimo, populiariai tariant, jokios elektrokardiogramos ar echoskopijos, kuri galėtų mums kažką parodyti. Tai kas yra? Dažnai žmonės nesilankia, nelabai gal ir įsivaizduoja, kaipgi atrodo tas vizitas pas psichiatrę ar psichiatrą. Tai atrodo taip ganėtinai paprastai. Yra žmogus, kuris pasakoja savo istoriją ir yra kitas žmogus, tai yra psichiatras arba psichiatrė, ir jos interpretacija. Čia reikėtų pabrėžti, kad psichiatrė ar psichiatras yra lygiai toks pat žmogus, kaip ir tas žmogus, kuris pasakoja. Tai yra, turi žmogiškų iš ankstinių nusistatymų, kas yra tikrai neišvengiama. Turi savitą gyvenimo patirtį, klaidos galimybę, visada yra ideologijos ir panašiai. Jokių būdų tuo nekritikuoju konkrečių gydytojų. Iš karto noriu apsisaugoti nuo tokios kritikos. Pavyzdžiui, mano asmeninė gydytoja, psichiatrė, daktarė Gabrielė Germanavičienė yra nuostabus žmogus ir aš netgi praktiškai ją dievinu ir labai džiaugiuosi, kad yra tokių gydytojų ir kalbėdama savo visą šitą kritiką netaikau jos nei jai, nei kitiems nuostabiems žmonėms šioje srityje. Tiesiog stengiuosi kalbėti apie sistemą, apie įpročius, apie atsikartojančias istorijas visų praktiškai žmonių su psichiatrinėmis diagnozėmis, su kuriais man teko kalbėtis arba kurių atsiliepimus skaityti. Tai tie nusiskundimai bendraja sistema, nepaisant amžiaus, nepaisant vietos, kurioje gyvena, dažniausiai yra tokie patys. Ir kaip tuomet galėtų atrodyti ta bendroji patirtis psichiatro kabinete? Jinai dažnai, deja, yra labai paprasta ir trumpa, tai maždaug tavęs paklauso kokių 10-15 minučių ir išrašo vaistų. Ir viena iš problemų čia yra ne tik tas laiko trūkumas, kad tikrai mažai yra 10 ar 15 minučių kažką suprasti apie žmogų ir net pusvalandžio, bet psichiatrijoje yra gydomos ganėtinai labai bendražmogiškos patirtys. Tai yra liūdesys, tuštuma, koks nors abejingumas, emocijų intensyvumas, beprasmybė ir panašūs dalykai. Ir kyla klausimas, ar iš viso reikia tą gydyti ir ypač ar reikia tą gydyti vaistais. Turbūt jeigu šnekėtumėm niuansuotai, tai reikėtų sakyti, kad turime kalbėti apie mastus ir apie spektrą ir pavyzdžiui, kiek to liūdesio yra visai normalus žmogiškas liūdesys, o kiek jo yra galbūt jau ženklas, kad reikėtų kažkokios pagalbos, bet tada yra klausimas, ar būtinai medikamentinės pagalbos ir panašiai. Ir šitas mano abejones paremia statistika, kuri rodo, kad kiekvienais metais yra skiriama vis daugiau antidepresantų, rekordiški kiekiai, bet vis daugėja žmonių, kurie gauna depresijos, sakykime, diagnozę. Tai aš taip galvoju, su labai prasta tokia analogija. Kaip apie vakciną, pavyzdžiui, ar ne? Jeigu išranda vakciną ir tada ją naudoja ir smarkiai nukrenta sergančiųjų tuo konkrečiu virusu, pavyzdžiui, skaičius. Tai su antidepresantais, jeigu jie veiktų, tai turbūt turėtų būti kažkaip panašiai. Kad jeigu jų yra išrašoma labai daug, tai tada ir rekordiškai daug turėtų būti žmonių, kurie yra pasveikę, kabutėse, nuo depresijos. Bet taip nėra. Ir tą irgi galite pasiskaityti naujausiuose moksliniuose tyrimuose, jeigu tiesiog įvesite antidepresantai, serotoninas, depresijos gydymas, mitai ir panašiai. Ir žmonės, kurie apie tai rašo, mokslininkai, man patinka, naudoja dažnai tokią analogiją, kad pavyzdžiui, jeigu karščiuoji ir nuo karščiavimo tau padeda paracetamolis,
Tai nereiškia, kad karščiavimo priežastis yra paracetamolio trūkumas tavo kraujyje. Tai kad kažkaip panašiai yra ir su depresija. Jeigu antidepresantai gali padėti, serotonino, sakykime, kažkokie tai tie skatinančios medžiagos, ar tai reiškia, kad būtinai tos medžiagos trūkumas yra priežastis? Ir čia yra tik tai vienas iš klausimų, kurį norėčiau iškelti šiandieną. Antrasis galimai galėjo kilti jums jau nuo pat pradžių, kai prisistačiau. Nes aš esu tokia, kartais, kai galvoju apie savo poziciją šitam lauke, tai galvoju su tokia kažkokia keista būtybė mitologinė. Tai yra ir pacientė, ir sistemos kritikė. Ką tai reiškia? Ir tada, jeigu aš sakau, kad negalima tikėti sistema, tai kodėl turėtų būti galima tikėti manimi? Ir ypač, jeigu aš esu ant popieriaus nesveikas žmogus. Ir ar tada aš sakau, kad esu sveika? Ir nurašau visiškai tą savo diagnozę, o jeigu esu nesveika, tai kokio velnio mane čia pakvietė ir, nu, validus klausimai. Tai į tą norėčiau pasakyti, kad taip labai jau filosofiškai ir gal nepatenkinantis atsakymas, bet man atrodo vienintelis galimas, kad gyvenime viskas yra momentuose. Ir iš tikrųjų apie tą aš pradėjau galvoti, vat, kai rašiau savo vizionierės ir pavadinau įspūdžiografijomis vietoje biografijų. Man pasirodė, kad biografija rašyti pretenziją yra tokia ganėtinai pasipūteliška, nes tada tu sakai, kad tu supranti visą pilną žmogaus gyvenimo istoriją nuo A iki Z arba Ž. Ir kad kažkaip tai va tą visumą labai puikiai gali pateikti. Ir man pasirodė, kad galvodama apie net savo artimus žmonės, kad aš ir tuos žmonės, su kuriais esu praleidusi daugybę metų gyvenime, irgi patiriu tik tai momentais, tam tikrais momentais ir labai skirtingais momentais, bet neturiu tos patirties visos pilnos, kuri dažnai biografijose yra neva rašoma ar rodoma. Ir tiesiog tada tai vertė mane galvoti apie visą kitą pasaulio patyrimą, kuris visada yra momentais, kuriuos mes tik vėliau veriame ant siūlo, bandome verti ant siūlo, kažkaip sukategorizuoti, sudėti į kažkokią rišlę istoriją. O pirminė patirtis visą laiką yra labai nerišli. Tie visi dalykai mūsų pasaulyje yra nuolat kintantys ir tokie skirtingoje šviesoje atsiskleidžiantys skirtingais atspalviais. Ir priklauso viskas nuo to, kokį momentą paimsime ir pasirinksime išpreparuoti. Tai mano gyvenime yra buvę tokių momentų ir jie kartojasi, kai aš jaučiuosi labai nesveika. Ir yra tokių momentų, kai jaučiuosi labai sveika. Štai pavyzdžiui, kaip dabar. Ir įrašinėju štai jums savo šitą kalbą ir manau, kad kalbu gerai. Ir daug įdėjau protinio darbo, valandų ruoštis ir panašiai. Ir žinau, kad esu parašiusi labai daug gerų tekstų, panašia tema, skirtingomis temomis ir gebu palaikyti prasmingus ir gilius santykius su kitais žmonėm ir netgi auginti daržoves, kaip sakiau. Ir žinau, kad turiu ką pasiūlyti pasauliui ir žinau, kas man jame įdomu. Tai kaip galiausiai viskas tada išeina? Jeigu viskas yra momentais, tai ar turiu aš tą ribinį asmenybės sutrikimą? Ir ar tapatinuosi su diagnoze ar nesitapatinu? Tai vat atsakymas ir yra toksai labai nepatenkinantis momentais. Turiu ir neturiu, ir tapatinuosi, ir nesitapatinu. Ir suprantu, kad tas gali atrodyti kažkaip gal net ir kvailai, naiviai, ar neužtektinai. Ir buvo mano gyvenime toks laikotarpis, kai ir man pačiai labai neužteko tokio atsakymo. Man labai pasisekė, kad susidūriau su profesionalėmis psichikos sveikatos srityje, kurios man siūlė tokį požiūrį ir sakė, ar būtinai reikia iš tikrųjų tą diagnozę tau žinoti ir panašiai, aš tuo metu priešinausi. Ir paskui mano kelias nuvedė prie dialektinės elgesio terapijos, kuri buvo sukurta 70-ųjų, 80-ųjų sandoroje Amerikoje tokios psichiatrės, Maršos Linehan, kuri irgi buvo iš tų keistų labai būtybių, kaip aš, kuri buvo ir pacientė psichiatrijos sistemos jaunystėje ir jai buvo sakoma, kad ji niekada nepasveiks. Ir taipogi turėjo tokias dideles emocijas kaip aš ir jos diagnozė turbūt būtų buvusi tokia pati, arba net ir buvo. Ir po to jinai tapo psichiatrė ir tiesiog visą savo gyvenimą paskyrė tam, kad galėtų padėti panašiems žmonėms į save.
Jinai mini visą laiką tokį momentą, kai prisižadėjo aukštesnėje jėgai, kad išlips iš pragaro ir paskui išsives visus kitus panašius į save žmonės. Taigi Marshall Linehan pastebėjo, kad tokiems žmonėms kaip mes yra labai naudinga mokytis dialektikos ir už tai taip pavadino savo terapiją. Dialektika yra tokia nuostata, kad du iš pirmo žvilgsnio labai skirtingi dalykai pasaulyje gali egzistuoti vienu metu arba būti teisingi vienu metu. Tokių žmonių kaip mes, su Marša, smegenyse, tokios programos praktiškai nėra. Pateiksiu paprastą pavyzdį. Praktiškai kiekvieną kartą gyvenime, sakykime, man manęs supyko draugas. Ir aš tada galvoju, jeigu supyko yra teisinga, tai negali būti teisinga, kad tas žmogus mane myli ir kada nors man atleis. Tai Marša žiūrėjo taip, kad labai svarbu mokyti žmonės suprasti, kad dabar gali būti teisinga, kad tas žmogus supyko, bet tuo pat metu gali būti teisinga, kad tas žmogus vis dar tave myli ir kada nors jūs už 5 minučių susitaikysite. Kuo toliau, tuo labiau pastebiu, ypač rašydama visokiomis neva kontroversiškomis temomis, kad dialektikos labai verta mokytis visam pasauliui. Ne vien tik tai žmonėms, kurie atseit yra labai linkę į juodą-baltą mąstymą, nes man atrodo, kad mūsų pasaulis apskritai labai skatina juodą-baltą mąstymą. Norime, kad būtų aiškus geriečiai kiekvienoje istorijoje. Ir aiškus blogiečiai, ir kaip elgtis yra tinkama, kaip elgtis yra negerai. Tik tai gyvenimas taip neveikia. Gyvenimas tam yra per didelis. Kaip ir kiekviena terapija, dialektinė tikrai turi savo trūkumų, bet būtent šitas aspektas ir kai kurios praktikos, kurių yra mokoma, man tikrai labai padėjo mano asmeninėme kelyje. Kiti dalykai. Pasitikėjimo nekelia ir psichiatrijos istorija. Ir labai smarkiai nekelia. Ir vėl apie tai esu rašiusi straipsniuose, publikuotuose, tame pačiame gyvenimas per brangus. Ar žinojote tokius kelis faktus, kad pavyzdžiui, baltieji gydytojai buvo sugalvoję tokią specifinę ligą, drapetomaniją, juodaodžiams žmonėms, kurie bėgo nuo vergvaldžių? Kitaip sakant, galvojo, kad štai vergovė yra tokia natūrali, kad žmogus, kuris yra pavergtas, norintis pabėgti, tai reiškia yra kažkoks nesveikas. Sergantis. Manau, daugelis iš mūsų esam girdėję sovietmečių naudotą praktiką psichiatrijoje, tai yra specifinė irgi tokia netikra diagnozė. Vadinamoji, man atrodo, lietuviškai turbūt būtų vangioji šizofrenija ir tikrai galime daug rasti pavyzdžių, kaip jos prirašymas buvo naudojamas žmonėms, kurie tiesiog yra politiškai nepatogūs. Ir čia matom, kiek daug galios psichiatrija turi būtent tokiam dalykui. Tai yra žmogų visiškai disvaliduoti ir paversti tokiu, kuriuo tikrai neįmanoma nei tikėti, nei pasitikėti, reikia uždaryti, izoliuoti, tas žmogus galbūt yra pavojingas ir panašiai. 19 amžiuje Amerikoje vyrai galėjo savo žmonas uždaryti į psichiatrinės ligoninės per prievartą ir apskritai be jokių praktiškai didesnių kalbų. Buvo toksai įstatymas, kad negali joks žmogus būti paguldytas į psichiatrinę per prievartą, išskyrus, jeigu tai yra žmona, kurią paguldo jos vyras. Ir dabar moterų yra gerokai daugiau diagnozuojama įvairiais psichiniais vadinamaisiais sutrikimais, ligomis. Pavyzdžiui, Lietuvoje 2021 metų higienos instituto duomenimis moterų yra diagnozuota visomis bendrai paėmus psichiatrinėmis diagnozėmis 2x daugiau negu vyrų. Mano požiūriu ir mokslo požiūriu nėra jokios priežasties, kodėl moterys turėtų būti labiau linkusios į psichines ligas. Tai tiesiog yra padarinys tos visos ilgos istorijos, kuomet jos buvo būtent daug dažniau psichiatrinės sistemos aukos, kartais ir labai labai tikrąją to žodžio prasme. O ką jau galime kalbėti apie LGBT žmonės? Vien tai, kad Amerikoje berods diagnozė homoseksualumo kaip po psichinės ligos egzistavo, jeigu neklystu, iki 73 metų, 1973, o tarptautinėje ligų klasifikacijoje, man atrodo, taip šifruojasi, kuri yra naudojama ir Lietuvoje, iki 90 metų. Man kyla klausimas, kodėl homoseksualumas buvo laikomas liga. O kodėl ne heteroseksualumas?
Ir čia net nėra retorinis klausimas, aš norėčiau, kad jūs pagalvotumėt, o kodėl? Nes visą laiką su kiekvienu normalumu arba nenormalumu yra kažkoks momentas, kai kažkas sugalvoja ir pasako, kad taip yra. Dažnai šitie dalykai nėra natūralūs ir man atrodo, tą geriausiai galima matyti vaikuose, mažose vaikuose, kurie neturi dar tų etikečių visokiausių supratimo, skirstimo ir panašiai. Labai dažnai jie į įvairius dalykus, kurie suaugusiesiams atrodo baisiausiai kontroversiški, reaguoja visiškai natūraliai. Translytiškumas iki šiol yra psichiatrinė diagnozė. Ir esu girdėjusi anglakalbėje sferoje įvairiausių pasvarstymų, kad gal galima būtų perkelti tą diagnozę, pavyzdžiui, prie hormoninių kažkokių, sakykim, vėl sutrikimų. Nelabai malonu, bet vis tiek į hormonų gydymo sritį, nes kažkokios diagnozės reikia, kad trans žmonės gautų savo reikiamą medicininę priežiūrą, tačiau labai didelė problema atsiranda tada, kai ta diagnozė yra tarp psichiatrinių diagnozių. Ir tai savaime vėl reiškia, kaip ir kalbėjom apie tuos visus vangesnės šizofrenijas, tai reiškia, kad žmogus yra nenormalus. Kam jau labai verda kraujas klausantis ir aš žinau, kad tokių yra, o jeigu nebus, tai visai veltui bus mano šita pastaba. Bet aš tiesiog noriu pasakyti, kad tikrai, kiekvienas absoliučiai iš jūsų, jeigu dar neteko lankytis psichiatrų kabinetuose, jeigu nueitumėt, kokią nors diagnozę tikrai gautumėt. Ir ypač, jeigu būtumėt toks žmogus, kuriam reikia prirašyti kokią nors diagnozę. Dėl to, kad jos yra tokios dažnu atveju. Abstrakčios yra apie nieką ir kartu apie viską, kad iš esmės bet kam yra ten pasirinkimo, tam dideliam sąraše. Ar žinojate, kad pavyzdžiui, toje pačioje tarptautinėje ligų klasifikacijoje naudojamoje Lietuvoje yra toks punktas, noriu tiksliai pacituoti, kaip kitur nepatikslintas psichikos sutrikimas. Arba psichikos sutrikimas neklasifikuojamas kitaip. Čia gali būti bet kas. Jeigu kas nors sugalvotų, kad nenormalu yra gerti labai daug arbatos, tai galėtų būti šito sutrikimo apraiška. Sakysit absurdas. Kas nustatys, kas yra gerti per daug arbatos? O aš tada paklausiu, o kas nustatys, kada emocijų yra per daug? Mūsų realybėje, tai yra patriarchaliniame kapitalizme, daug jausti yra laikoma trūkumu. Dėl to, kad tai yra pernelyg moteriška, pernelyg silpna, pernelyg nestabilu, pernelyg nematerialu, pernelyg nepelninga, pernelyg nepadoru, nepatogu ir nepatikima. Vienintelis dalykas, kuriuo sistema geba monetizuoti jautrumą, tai yra būtent jau minėti vaistai. Išgerk piliulę ir nebejausi. Arba nebejausi tiek daug. Aš dažnai svajoju, galbūt dėl to, kad esu nesveika. Svajoju apie alternatyvę realybę, kurioje mega jautrumas galėtų būti gražus, galingas, kūrybingas, transformuojantis, vertingas, įkvepiantis, empatiškas, dvasingas. Jis leistų matyti kitų skausmą, juk tai yra pagrindinis dalykas, ar ne, jautrumas, kaip mes sugebame apskritai sietis su kitais žmonėmis, empatizuoti su kitais žmonėmis, užjausti. Ir mega jautrumas mano požiūriu toje alternatyvioje realybėje, jisai nepasitenkintų tuo, kas yra, jis visą laiką norėtų gražiau ir geriau. Pavyzdžiui, nepakestų kapitalizmo dėl to, kad vieni žmonės lopsta, kiti žmonės skursta ir tie, kurie lopsta, dažnai skurstančiųjų sąskaita. Mega jautrumas nepakestų totalitarizmo bet kokios rūšies, nes yra griežtai prieš smurtą. Mega jautrumas nepasitenkintų netgi baltuoju feminizmu. Labai dažnai tas feminizmas nėra apimantis visų moterų, pavyzdžiui, queer moterų, nebaltaodžių, negalę turinčių ir panašiai. Tai mega jautrumui tas irgi nepatiktų. Mega jautrumas atneša daug chaoso į mano gyvenimą, tas yra tiesa. Tačiau man jis ir padeda. Aš žinau, kad mano tekstai yra geri dėl to, kad aš turiu labai daug emocijų. Aš žinau, kad dėl to mano žodžiai gali paliesti giliai. Ir nesakau, kad nekontroliuojamos tos didelės emocijos net neša bėdų man, kitiems, kad negali būti destruktyvios ir panašiai. Tikrai gali, yra ir pasitaiko kasdieniam gyvenime. Nesakau, kad man visai net neša naudos mano geriami vaistai. Kažkuriuo metu jie tikrai man padėjo. Šiuo metu tai bandau mesti, bet tiesiog nepavyksta. Ir nesakau, kad nesielgiu kartais, kaip psichiškai nesveika.
Bet argi ne kiekvienas, kiekviena iš mūsų kartais taip nepasielgiame, ypač kokioje nors stiprioje situacijoje. Norėčiau pabrėžti, kad pasielgti nėra tas pats kaip būti. Nepaisant visų išlygų, kurias suminėjau, mano tikslas neturėtų būti panaikinti tas didelės emocijas, kurias aš turiu, ar išgerti kažkokią piliulę, kad visai nebejausčiau. Mano tikslas turėtų būti mokytis, išnaudoti tą man duotą didelį jautrumą ir nukreipti tą emocinę energiją į grožį. Ir tai yra ilgas darbas ir labai sunkus, ir jį aš dokumentuoju savo naujienlaiškio tekstuose. Ir labai nepavyksta kartais, ir norisi viską mesti, ir tikrai norisi užsiauginti storesnę emocinę odą, kaip kartais yra siūloma panašiems į mane žmonėms. Tačiau dažnai pagalvoju apie vienos rašytojos, Glennon Doyle, labai gražią frazę. Jautrumo priešprieša nėra drąsa. Jautrumo priešprieša yra nejautrumas. Ir tuo visiškai nėra ko didžiuotis. Ir judėdama prie pabaigos norėčiau papasakoti tiesiog vieną tikrą istoriją. Apie tai, ką vasarą diskutavome su seniai matyta drauge, važiuodamos mašinoje. Jinai pasipasakojo įtarianti, kad patenka į ADHD spektrą. Ir dabar aš galvoju, kaip tai yra lietuviškai, turbūt koks nors dėmesio sutrikimas ir hiperaktyvumas, arba pataisys kas nors komentaruose, jeigu klystu, kaip yra įvardyjama. Ekspertė būtent to sutrikimo srityje aš tikrai nesu, bet turiu žmonių savo gyvenime nemažai, kurie patenka į šitą spektrą ir skaitau bendrąją prasme apskritai apie psichikos sveikatą. Bet tiek to, grįžkim prie tos draugės, jinai followina keletą ADHD turinčių, bent sakančių, influencerių akauntų, žiūri TikTokus ir vis atranda jai tinkančių aspektų. Čia norėčiau padaryti dar vieną pastabą. Labai dažnai žmonės sako, kad ypač dabartiniai vaikai, jaunimas yra visai durni, ieško ir patologizuoja save, prisigalvoja, visokių diagnozių internetuose ieško. Ir tas nėra visai netiesa, kad iš tikrųjų klesti savidiagnozavimas ir savipatologizavimas, bet ar tai reiškia, kad tie vaikai durni? Aš tai sakyčiau, kad vaikai jaučia kažką, galvoja apie save ir naudojasi tuo žodynu, kurį mes suaugusieji jiems davėme. Taigi savipatologizacija, ar tai būtų jaunų žmonių ar ne, mano požiūriu yra tiesioginė pasekmė to, kad apie psichiką ir emocijas nekalbame niuansuotai ir nekalbame sužmogintai. Bet grįžkime prie mano draugės. Taigi, jinai sako, galvoje ir Notes'ų apps'e telefoną turiu prisirašius 15 verslo idėjų, bet nesu pradėjusi nei vieno verslo. Kai susidomiu kažkokią temą, tai galiu įsigilinti, hiperfokusuotis, jeigu jau naudotume tuos terminus, ir skaityti paromis apie tą temą kartais ir be miego. O jeigu visai neįdomu, tai neįdomu niekas absoliučiai ir nėra motyvacijos absoliučiai jokiems darbams. Sako, jaučiu daug nerimo, tvarkydamasi pagaunu save, kad, nežinau, tualete pradedu šveisti su šepečiu, tada kažkaip nuklystu į virtuvę, imuosi orkaitės, o paskui pamirštu viską, įskaitant ir orkaitę ir tą tualetą. Ir toji mergina sakė, kad norėtų diagnozuotis ir galbūt gerti kažkokius vaistus ir paklausė manęs, ką aš galvoju, ir aš aišku daug apie tai galvojau, ir nereikėtų pasitikėti kažkokios šiaip mergos, kaip aš būtinai patarimais, tai čia tik pasiūlymas ir jai taip pat sakiau. Bet pirmas mano klausimas buvo toks, kam tau reikia diagnozės? Jinai atsakė, kad nori suprasti save, savo smegenis, savo įpročius ir savo automatines reakcijas. Ir tas yra labai labai normalu ir suprantama, bet aš dar kartą pakartojau savo klausimą, o kam tau tam reikia diagnozės? Aš turiu mintyje, galima nueiti pasidaryti tą ADHD testą ir prisiskirti tam spektrui ir tai gali būti puikus žemėlapis, tačiau tam turėti diagnozę ant popieriaus absoliučiai nėra būtina.
Ir čia ne konkrečiai apie tą diagnozę, apie bet kokią psichiatrinę. Jos ant popieriaus dėja gali pakišti koją daugelyje gyvenimiškų situacijų. Tai yra ir artimųjų reakcijos, kurios tikrai ne visą laiką bus supratingos. Tai gali būti skyrybų, vaikų dalybų bylos, kur diagnozė yra naudojama kaip ginklas ir argumentas prieš to žmogaus tinkamumą, pavyzdžiui, rūpintis vaikais. Tas gali padaryti įtaką sveikatos priežiūros sistemoje, netgi nesusijusioje su psichiatrija, nes tuomet dažnai tavo kažkokie fiziniai simptomai ir skausmai gali būti nurašomi psichiatriniai diagnozijai, o atseit, kad nėra tikri. Ir draugė sako, gerai suprantu, bet kaip tada dėl vaistų? Aš važiūriu tuos TikTokus ir atrodo visas pasaulis juos geria. Sakau, gerai, o kada tau atrodo labiausiai, kad tau reikia vaistų? Jinai pagalvojo ir sako, žinai, buvau nuvažiavusi į užsienį 5 savaitėm ir sako, mėgavausi gyvenimu, jaučiausi sveika, nerimo nejaučiau beveik, net negalėčiau pagalvoti apie jokias piliules. Ir man pasirodė, kad čia yra jos atsakymas, kad apie vaistus galbūt galima būtų pagalvoti, jeigu išvažiuoji 5 savaitėms į užsienį ir tada jautiesi labai blogai. O jeigu jautiesi blogai ir nerimauji dėl darbo reikalų, ar esi prislėgta nesibaigiančios lietuviškos žiemos, tai yra paprasčiausiai normalu. Galima galvoti, kaip pagal galimybes keisti savo situaciją, galbūt kasdienybę, kokių praktikų, nemedikamentinių galima imtis. O vaistai, iš patirties sakau, kad kai jau ant jų sėdi, tai labai sudėtinga yra nueiti. Ir galiausiai gali likti nesupratusi, ar geri tuos vaistus dėl to, kad tau jie iš tikrųjų padeda, ar dėl to, kad žinai, kad jeigu bandysi mesti, tai tuo metimo procesu periodu bus labai labai blogai. Toji draugė dar pagalvojo ir sako, gerai, jaučiu iš tikrųjų, kad man pavyzdžiui joga padeda, kvepavimo pratimai, lankau, tikrai naudinga. Sakau, va, vėl čia yra tavo atsakymas, ar ne? Ir stengiausi taipogi, kaip ir šitoje kalboje, užvesti ją ant kelio pamąstymams, kad patologizuojama yra viskas ir gali būti patologizuojama viskas, bet klausimas, ar tai yra reikalinga, nes yra kalbama netgi apie tokius sutrikimus kaip gedėjimo sutrikimas, kuomet gedulas užsitęsia per ilgai. Ir čia vėl galėtumėm grįžti prie klausimo, kas gali pasakyti, kada tam gedului jau yra laikas pasibaigti. Ir iš tikrųjų, kaip ir tai draugiai, manau, daugeliu žmonių reikia tiesiog validacijos, patvirtinimo, kad taip, tai yra tiesa, ką tu jauti, reikia informacijos labai, nebūtinai diagnozės ant popieriaus ir nebūtinai vaistų. Ir iš tikrųjų, man atrodo, dėl to labai daug atsargumo reikalauja šita mūsų era, kurioje vis mažiau lieka vietos tam senam geram liūdesiui ar nerimui ar pagrįstoms baimėms. Labai džiaugiuosi, kad su ja pakalbėjome, kaip jinai toliau veikė, ką darė ir kaip apsisprendė, nežinau, ir tai nėra galiausiai man taip labai ir svarbu šitoje vietoje, svarbu, kad jinai jaustųsi gerai, jo sprendimas yra jos, kaip ir jūsų, apie savo situacijas. Tad pabaigai turbūt norėtųsi užduoti klausimą, kurį galbūt irgi norit man užduoti, koks diagnozės apibrėžimas man įtiktų, nes visai panaikinti tokią kategoriją kaip diagnozės, tai nei įmanoma, nei reikia, nei aš tam turiu galios, nei noriu turėti. Tai jau seniai klausau tokį nuostabų podcastą, vadinasi Back from the Borderline, ir jo vedėja Molly, amerikietė, jinai sako, diagnozė yra žemėlapis. Žemėlapis niekada pilnai neatvaizduoja pasaulio. Atvaizduoja tik tai labai labai schematiškai ir gali mus kažkur nukreipti, kur mums reikia judėti. Tai duok Dieve, kad diagnozė nurodytų kelią pas tinkamą gydytoją, pas tinkamą terapiją, tinkamą praktiką kažkokią. Nuostabu. Bet diagnozė, man atrodo, pilnai niekada neapibūdins tavęs kaip žmogaus, unikalaus individo, ląstelių ir elektromagnetinių impulsų rinkinio. Ir kartu diagnozė neiškas neperžengiamos prarajos, ar bent jau neturėtų iškasti tarp tavęs ir kitų žmonių. Visai nesvarbu, ar turinčių kitą diagnozę, ar neturinčių iš viso. Aš esu tvirtai įsitikinusi, kad visi įmanomi mūsų bruožai ir patirtys ir tapatybės yra spektre, kaip lytiškumas, kaip seksualinė orientacija ir kaip bet kokia diagnozė iš esmės. Tai ir tas ribinis asmenybės sutrikimas yra spektras. Aš tiesiog esu viename jo gale, kur labai stipriai man tie vadinamieji simptomai reiškiasi dažnai, o jūs gal esate kažkokiam kitam gale, kur
tos patirtys yra pažįstamos, bet labai retai ir labai nedaug. Lygiai taip pat autizmas, kur jau ir spektras pats yra pavadinime. Gal aš esu tam gale, kur dalykų darimas pagal iš anksto numatytą scenarijų man tiesiog teikia jaukumo ir saugumo, o kitas žmogus yra tam gale, kur be iš ankstinio scenarijų sunku iš viso kažką padaryti. Ir man atrodo graži ta spektro idėja dėl to, kad visuose spektruose galima judėti skirtinguose gyvenimo laikotarpiuose ir keistis ir tada nesi cementuota kažkokioje vienoje vietoje amžiams. Ir aš pati šitoje savo diagnozės ir kalbėjimo apie jas kelionėje buvau labai skirtingose spektro vietose ir nuėjusi į ten, kur jau mažiau jaučiu kažkokių vadinamųjų simptomų, aš kartais pajudu atgal, kur jaučiu labiau ir visai nieko. Ir iš tikrųjų labai dažnas klausimas, visai jau paskutinis, kurį man žmonės užduoda, kartais gal ironiškai, kartais ir nuoširdžiai, ar aš manau, kad yra psichiškai sveikų žmonių apskritai normalių vadinamųjų, nes tos diagnozės tą suponuoja, kad jeigu yra nenormalių, nu, tai turi būti kažkokia norma, nuo kurios mes skaičiuojame tuos nukrypimus. Ir man atrodo, kad čia yra didysis melas. Aš nemanau, kad psichiškai pilnai sveikų žmonių yra ir kuo greičiau tą suprasime, tuo, man atrodo, bus visuomeniai geriau. Nes normalumas užknisa. Normalumas įcementuoja tave vienoje vietoje ir tada jau jokiuose spektruose tu nebegali judėti. Ir man atrodo svarbu visada laikyti mintyje, kad mes gyvename nesveikame pasaulyje, kuriame yra seksizmas, kuriame yra smurtas, karas, klimato krizė, disfunkcinės šeimos, homo, bi, transfobija, rasizmas, prievartavimai, kolektyvinės traumos, asmeninės traumos, kur yra bombarduojami vaikai ir valstybės, įskaitant mūsų, apie tai nieko nesako. Ir mes negalime tada iš savęs reikalauti būti sveiki žmonės. Netgi sau kelti tokio tikslo visai neapsimoka. Sveikti arba eiti sveikimo keliu. Taip, kad ir ką, kiekvienai ir kiekvienam iš mūsų tai reikštų. Padaryti sveikesnių sprendimų, kurių negalėjome padaryti, kai žinojome mažiau. Tikrai taip. Tai apie šitą kviečiu pamąstyti ir noriu pasidžiaugti dar kartą gyvenime, kad aplink mane yra žmonės, kuriems nerūpi. Ar aš turiu tą diagnostinę etiketę, ar neturiu, ar turiu vienokią, ar kitokią. Ir labai norėčiau palinkėti jums, jeigu klausote, irgi būti tais žmonėmis. Nes ko šitam pasauliui mažiau reikia, jeigu sakėm, kad gal tų psichiatrinių diagnozių netiek daug, tai tikrai labai labai reikia empatijos ir jos norėčiau palinkėti ir sau, ir paskui veidrodiniu principu kitiems ir kitoms. Labai ačiū uždėmesi ir dar linkiu prenumeruoti Elenos emocijų daržo naujienlaiškį. Ką tai iš naujo, kad neužgestų? Bet tai kad tie gerai laikus. Čia bus blooperiai gerbėjams.